Matau, kad trečioji mūsų šio vakaro grupė jau yra pasiruošusi ir raginu visus ateiti iš kiemelio čionai į vidų ir paklausyti grupės Šerkšno tyla. Ačiū. Labas vakaras. Besibaigiančios vasaros vakarą, sveikinam jūs visus čia susirinkusius. Mes grosime autorinę savo kūrybą. Aš esu Šerkšnas. Čia mano žmona Judita, tyla, įkvepinti tyla, ir solo gitaristas Romanas. Dar mes turim tokį ir nematomą grupės narį. Jisai kartais matomas, tiesa kartais ne. Jis yra oranžinis kiemsargis. Taigi, pirmoji mūsų daina – oranžinis kiemsargis. Su pirmais šunimis iš konteinerių sveikina skatės, neburkuoja kol kas žmonėmis besiražančios Volungės gatvės. Aš oranžinis kiemsargis jūsų, apelsinas prieš patekant saulį, pakylu iš merdinčio rūsio žadintų simfonijai naujai. Thank you.
Ačiū labai. Antroji daina vadinasi Benamio namai. Irgi kartais turi namus, kartais jų neturi. Gatvės muzikantas. Todėl slidus toks gatvė grindinys.
aš senas šlubas gatvės muzikantas, šokdinantis tarpų varčių kates. Profesorių šešėlių ir studentas, daug kas kaštonas grybelė į mes. Daug kas kaštonas grybelė į mes. Susikaustimo grandinės, kad muzika daina išslystų iš naktimi pasuojančios trutinės. Aš senas šlubas gatvės muzikantas, šokdinantis tarpų varčių kates. Profesorius šešėlių ir studentas, daug kas kaštonas grybelė į mes. Daug kas kaštonas grybelė į mes. Šoka arkos ir balkonai, užsakymus pamiršta padarėjai. Pašokite ir jūs truputį ponai, o sąskaitas tegul apmoka vėjai. Aš senas šlubas gatvės muzikantas, šokdinantis tarpų varčių kates. Profesorius šešėlių ir studentas, daug kas kaštonas grybelė į mes. Gal kas kaštonas grybelė į mes. Mūsų daina, kuri vadinasi laikraščių pardavėjas, truputį paplatinsim spaudos.
visiems už gražų vakarą. Mes visiškai ištirpom, žinokit. Gero vakaro visiems. Gal greitai susikristalizuosim. Ačiū, kad klausėt, ačiū komisijai, žiūrovams. Iki. Dėkui.